Balandžio 24-ąją Prienų medikų bendruomenė su pakilia ir pavasariška nuotaika pažymėjo savo profesinę šventę medicinos darbuotojų dieną. Prienų kultūros ir laisvalaikio centre vykusioje šventėje buvo pagerbti patys geriausiai ir nuoširdžiausiai miesto medikai. Renginį daina Mano kraštas pradėjo Prienų kultūros ir laisvalaikio centro solistas Vidmantas. Šventės metu sveikinimo žodį nuo Lietuvos Respublikos Seimo nario Andriaus Palionio perdavė jo padėjėja Rasa Zdanevičienė, taip pat kalbėjo viešosios įstaigos Prienų ligoninės direktorių Jūratį Milaknienį. Gydytojus sveikino ir Prienų miesto vicemeras Egidijus Vicockas su mero patarėju Raimundu Markūnu, kurie įteikė Prienų rajono savivaldybės įsteigtas padėkas ir šventinį tortą. Brangusis mano daktarė, aš tau dėkoju už tai, kad plaka dėl žmonių tavo širdis, už tai, kad dėl visų sveikatą tau aukoji, gražindamas tiras gyvenimo viltis. Ligoninė, veidai saulėti personalo, jūs priverčiat pasveikti mus visus. O kaip sakyk, pakvies prie švenčių stalo, nors kartą iš ligoninės visus. Pasveikė ir laimingi neužmiršim, baltų palatų, slaugių, daktarų. Jūs mūsų sieloj įžiebėte viltį, gyvenimo tikėti privertėt visus. Tai ne poeto žodžiai, tai yra mūsų paciento žodžiai. Jie labai mėly, gražus ir tik tai ar dažnai tokius girdime? Kokia mūsų kasdienybė? Ar lengvas mediko darbas? Į šį klausimą gali atsakyti tik tas, kas juo yra. Jau kelis tūkstantmečius yra pripažįstama, kad mediko profesija yra išskirtinė, turinti kilnę misiją saugoti žmogaus sveikatą ir gyvybę. Vieni sako, kad sveikata tai dar ne viskas. Kiti antrina, kad be sveikatos nieko vertas tampa turtas, nebėra išminties, nebelieka jėgų kovoti. Viena dar tokia mintis išgirdau, sako, nei vieno nesutikau, nežinau nei vieno numirusio žmogaus. Visi jie nusižudo savo įpročių pagalba ar kažkokiais tai kitais būdais. Tai sveikindamas jūsų profesinės dienos proga, noriu gydytojų ir medicinos darbuotojų paprašyti, padėkite mums būti sveikiems. Ačiū ir gražios šventės. Gerbiamieji medikai, nuoširdžiai sveikinu profesinės šventės proga. Pasirinkote nelengvą darbą, saugoti patį brangiausią ir trapiausią turtą, sveikatą ir gyvybę. Už atsakingą darbą nusipelnote didelių ir nuoširdžių dėkingumo žodžių. Todėl nuoširdžiai linkiu bendros vilties, stiprinančios, drąsinančios, artinančios. Po dieviškos vilties skleidžiama šviesa, kaip ir po saulę, užtenka vietos kiekvienam. Ir nė vienas negali būti atstumtas. Medikų diena, medicinos darbuotojų diena, tokia iškili diena, minima balandžio 27 dieną. Tai kaip ir visada, kaip ir kultūros darbuotojų diena, taip ir medikų diena, visada stengiamės pagerbti tuos žmonės, kurie atsiduoda šitam darbui labai atsakingai, nuoširdžiai ir gerai. O kelintą kartą jūs minite ar kasmet? Šiaip mediko diena, kaip ir minėjo pranešimai, medikų diena minima nuo 2004 metų ir mes minim ją kiekvienais metais. O kas buvo šiandien įsitikta per renginį? Per aišku, gėlės ir Prienų rajono savivaldybės mero Vytauto Janausko padėkos. O kaip manot, kodėl yra verta paminėti tokią svarbią dieną? Na, aš manyčiau, kad kiekviena šventė turi turėti pagrindą. Taip ir medikų šventė, kadangi yra darbuotojai, yra ne tik gydytojai, bet yra ir personalas, yra tas dirba tie žmonės, kurie net su medicina nesusirišė. Tai aš manau, kad tas pagrindas yra, kai juos tą dieną reikėtų pagerbti.